pristatytas per 6 minutes. Kas į jį telpa? Geresnio gyvenimo pažadai prasčiausiai gyvenantiems ar besipučiančios išlaidos, mažėjančios įplaukos ir nepakankamas dėmesys atsargoms juodai dienai. Diskusija penktadienio aktualijų studijoje iškart po 9 žinių per Lietuvos radiją. LRT radijo žinios. Aštuonios valandos prie mikrofono Adomas Šimkus. Baigėsi terminas, iki kurio Labanoro miškuose buvo sustabdyti kirtimai. Valdžia šio termino pratesti nenori, tačiau miškų apsaugai žada skirti daugiau dėmesio. Kirtimai Labanore sustabdyti kilus visuomenės pasipiktinimui, o pastarąjį mėnesį ten vyko patikrinimai, kaip laikomasi miško kirtimo taisyklių. Aplinkos ministras Kęstutis Navickas sako, kad užfiksuota pažeidimų. Ši daugiau negu pusės kirtaviečių turime atsakymus ir tas išvadas esam pasidarę. Tai yra keletas tokių pastebėjimų, tai vienas, aišku, yra, kurį rado tiek ir valstybinių miškų urėdija, tiek ir valstybinių miškų tarnyba, tai kad keliose kirtaviuose buvo atžymėti per jauni medynai ir buvo rasta keletą savavalių kirtimų, kiek yra iš tikrųjų tokie nelabai dideli, ten kalbam apie 6 pušis, bet tai vis tiek. Tai šiandieną turėtų taip pat ir viešai paskelbti išvadas ir veiksmus. Manau, kad tikrai yra gerų rekomendacijų ir mes jas ketiname gyventi. LRT radijui sakė aplinkos ministras Kęstutis Navickas. Vyriausybė planuoja griežtinti kirtimų vertingose Lietuvos miškuose tvarką ir dviguminti plotus, kuriuose negalima ūkinė veikla, riboti plynus kirtimus. Šiandien ir rytoj maisto bankas kviečia gyventojus nepasiturintiesiems paukoti maisto produktų. Šį kartą visuomenininkai į akciją įtraukė ir mažesnius miestelius, o iš viso 100 vietovių. Išsamiau Indrė Urbaitė. Iniciatyvos organizatoriai teigia, kad praplėtus akcijos geografiją siekiama, kad daugiau paukotų produktų atitektų mažesniuose miesteliuose ar kaimuose gyvenantiems žmonėms. Maisto banko